Valgys. Jo, nu kad pasiskirsti, tu bent supranta. Kaip sako, kto robotai, tot niest, arba atvirčiai. Kaip jūs manot, čia kas? Kruopos, kokios kruopos? Šaunuolės. Pirmosios, kurios pasakė, kad ne kuskusas. Nes visi jas kuskusais užvadina. O tie jau tai yra džiovintos spanguolės. Šitas patiekalas yra rekonstruotas. Tai yra, žinot, kur randasi Kukuliškių piliakalnis? Ant Olandų kepurė. Nu va. Ir Kukuliškių piliakalnis yra datuojamas 500 metų prieš mūsų erą. Tai yra vėlyvasis bronzos. Buvo iš, nu tokia gan didelė, va, nu va tokia va šūkė buvo. Buvo rasta šūkė ir padarė vidinę cheminę sudėtį ir rado labai didelį kiekį kizeino. Ką įrodė, kad tai arba grietinėlė, arba sviestas. Nu, mes sakėm, tebūnė sviestas. Tai va ten yra dėta sviestas, medus, soros ir, kadangi tai yra miškinga vieta, džiovintos spanguolės sudėtas. Tai yra 2500 metų senumo patiekalo rekonstrukcija. Tai dabar aš norėčiau, kad dalis iš jūsų imtų lėkštutę, šaukštą ir krautųsi soro. Ну вот эту можно сфотографировать, интересно. Церанда. Сейчас посмотрим сера. Ты кто кай? Ох, еще! А вот не Жинова, а Сергей на ушко ради похожи. А вообще так вы даже очень правы. Вот, да? Что это? Я когда спрашиваю детей, они говорят, как ниндзя, ага. Бросать. Если отголовичном литуре, если пожирете и по пошалу тенденция, то... Наверное, на веревочке вот так пишет. O, kokį aš turiu? Šitą turiu. Aha. Tai va šitas yra 5 amžiaus, a šitas yra 12 amžiaus. Praktiškai nieko nesiskiria. Ne? Čia tie... Ne, čia yra saga. Negi kodėl. Jisai, va matot, va šitas vietas va. Jisai prisisiūdavo arba prie juostos, arba prie kepurės. Jisai va toks buvo. Nu ir aš niekaip nesuprantu, kaip į minus 20 išeiti laukia su amžando metalu. Nu, niekaip. Gal todėl jis ir prapuolė, kiek ten grožė būtų. Bet tai skaitėsi gražu. Mada. Šiaip jau paleidžiu tą ranką. Da samoma kansa. Čiris sie svai sluoji. Что ты имеешь? И оно очень твердо тогда фиксируется. Но работа-то невозможно. А как ты помесишь тесто? У тебя что-то с чем-то здесь? Болтается. Так как здесь было фиксировано намертво, вот это бралось. Это двигалось туда. Ну, это... Закидывалось туда. С одной стороны. С другой стороны. Все? Работай. Весю, весю, жвею, мергель. Жвею, мало, тесней, мамо. Да,
mes einam. Vienas. Įdu. Laiko dešinę vėlę, kad gal. Zdryk. Zdryk. Nu, gera. Linakojas, linakojas šiaudų kepalus. Jau gera. Nu, dabar nuo pradžios giesmė. Aukso galva, aukso galva, sidabro pakaušis. Aukso galva, aukso galva, sidabro pakaušis. Linakojas, linakojas, šiaudų kepalošas. Linakojas, linakojas, šiaudų kepalošas. Linakojas, linakojas, šiaudų kepalošas. Всю собачью и кровь обсыплять.